mačas Aukštaitijoje. Aukštaitiškas derbis tarp Pasvalio pieno žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio. O čia Nevėžis. Martinas Grantas iš trijų taškų zono. Štai tą gali šis legionierius. Vienas prieš vieną iš po driblingo. Vėl stringa Nevėžio taka, bet vienas prieš vieną. Martinas Grantas yra pajėgus spręsti klausimus, kaip išmaudytas Laronas Kentis. Martinas Grantas. Na viskas vienas prieš vieną krepšiniu. Grįsta. Štai ir vėl. Sunkus metimas. Jis yra taiklus. Vėl vienas prieš vieną Grantas. Dabar prieš Guterlevičių, na ir šį kartą pataiko. Atrodo, bet tų devynių krepšininkų užtenka kol kas, kad jėgų dar būtų užtektinai tam, jog Juventus būtų priekyje. Paskutinė trečiojo kėlinio taka. Markelmas Grantas, štai kiek daug judesių su kamuoliu. Grantas į baudos aikštelę ir gražu, tai yra 64-56. Netaikliai trys žaidėjai dabar jau šoka kovoje dėl atšokusio kamuolio Nevėžio gretose. Bent jau pastangų kovoti dėl kamuolių Nevėžis tikrai demonstruoja. Markelmas Grantas iš trijų taškų zonos. Meta taikliai Nevėžio naujas atakės skirtas laikas. Čia rizikuoja ir be reikalo. Juventus gynyboje Malkolmas Grantas. Vienas prieš vieną. Malkolmas Grantas šiandieną daro šou. Lieka prieš Mindaugą Kupšą. Meta iš toli. Ir dar kartą pataiko. Malkolmas Grantas. 32 taškas. Ir viso gero, sako jis Mindaugui Kupšui ir Utenos Juventus komandai, kurios viltis šiandieną įsigelbėti jau yra ties bedugnės riba. Can you please share this video on Facebook?